Daugelis ūkininkų, planuodami žieminių kviečių derlių, vadovaujasi rekomenduojamomis tręšimo normomis. Subalansuota agrotechnika ir tikslus maisto medžiagų parinkimas patikimas kelias į stabilų ir gausų derlių. Tačiau praktika rodo, vien teorinės formulės ne visuomet pasiteisina. Įgyvendindama tarptautinį projektą NutriCheck.net, konsultavimo tarnyba pernai atliko žieminių kviečių tręšimo tyrimą trijuose ūkiuose, taikančiuose skirtingas azoto trąšų naudojimo strategijas. Šiandien lankomės Kėdainiškio Laimio Baušos ūkyje, kur žieminiai kviečiai tręšti pagal rekomenduojamas azoto normas planuojamam derliui, neatsižvelgiant į dirvožemį esančias maisto medžiagas. Praėjusį sezoną azoto panaudojimo efektyvumas nebuvo aukštas, todėl planuodamas 25 metų žieminių kviečių auginimą, ūkininkas pakoregavo tiek tręšimą, tiek auginimo technologiją. Kiek šie sprendimai pasiteisino? Laimė, kas paskatino jūs šiemet pakeisti žieminių auginimo technologiją kviečiuose? Kiekvienas ūkininkas vis ieško geresnio rezultato, ar ne? Jis ar tai kokybės, ar tai kiekybės, ar pačios matematikos, kad geriau skaičiuotųsi, sakykime, efektyviau būtų panaudotos trąšos, arba ekonomiškiau užauginta, nes nu, puikiai visi matom, kokie laikai, kad reikia labai viską pasverti, kiekviena investicija turi būti padaryta pagrįstai, ne taip, kad atsikėliau ir man šiandieną norisi patręšti ir važiuoju patręšti, tai ne. Turi būti pamatuotas tas, sakykim, darbas. Na, mes vis tiek truputėlį kalbėsim apie 2 metų laikotarpį, 24 metų ar ne žieminių kviečių auginimą ir šių metų. Tai truputėlį pakeitus tą technologiją šiemet ar vizualiai, pradėkim nuo to, skiriasi laukų vaizdas nuo pernai ar ne? Iš esmės daug kas pasikeitė. Metų, meteorologiniai metai visiškai yra kitokie. Tai ir tas rezultatas, jisai kaip ir turėjo būti kitoks. Tačiau tokio, kokį mes gavom rezultatą, mes nesitikėjom. Kaip sakyti, iki vat, 25 buvo auginama viskas kitaip. Ir kadangi tas rezultatas niekados manęs netenkino, tai pradėjom daryti tam tikrus žingsnius, kurie sakykim, šiais metais panašu, kad pasiteisino jie. Na, sakykit, naudojat, kiek žinau, maisto medžiagų balansui nustatyti Smart Agrometer prietaisą, ar ne? Taip. Kiek jis pasiteisino ir ką jis rodė, būtent kalbant apie šieną? Prietaisas irgi iš esmės keičia važiavimą su purkštuvu ir tręšimą per lapus, ar ne? Nes visi susiduria su tuo, kad tai šaltas pavasaris, tai per daug kritulių. Tai vėlgi kažkur tai kažkas, tai, sakykim, vizualiai matydavosi, kad augalam kažko tai trūksta. Nu, konkrečiai kviečiam, ar ne? Ir atvažiuoji į tą lauką ir tu iš esmės nežinai, o ko jam trūksta. Ir prasideda spėliojimas. Gal to, tai pasikonsultuoji su vienu agronomu, yra viena nuomonė, pasikonsultuoji su kažkuo kitu, antra nuomonė, trečia nuomonė. O šitas prietaisas, jisai leidžia kiekvieną dieną, jeigu yra poreikis, pamatyti, ko trūksta tam augalui. Pasimatuoji, pasižiūri į telefoną, duomenų bazė yra, tau parodo, ko trūksta. Pasiskambina, atvežė to, ko trūksta, aišku, kompleksą vis tiek bandai dėti tų produktų, mikroelementų, ar ne, pagal augalų stadiją, bet gali akcentuotis į vieną narės ir to, ko tam augalui trūksta. Ką parodo, vat, sakykim, kurio trūkumą. Ir tada labai lengva su tuo dirbti. Tu žinai, ko augalui trūksta,
dedi vieną narę, dedi, sakykime, didesnį kiekį ir atiduodi to, ko jam reikėjo. Na, o Laimė, jeigu konkrečiai kalbėt, sakykime, truputėlį skaičiais ir kuo jūs pamaitinote, minėjot ir agronomus, ar ne, ir konsultantus, kad jie vadovaudomėsi to prietaisu, jums patarė mikroelementais patręšti žeminius kviečius. Taip. Kuo jūs trešiate ir, na, kiek atsižvelgėte tas rekomendacijas, jeigu konkrečiau, kaip pavyzdį kitiem kolegom ūkininkai? Tai vat, po eksperimentavimo buvo 24 pirmieji metai, kai aš pats su Smart Agrometeriu matavau ir žiūrėjau, tai 24-ais man rodė kalcio didelį trūkumą, tai atidavus per lapus matėsi ir, kaip sakyti, ir vizualinis skirtumas pasijautė. O, sakykime, šiais metais truputėlį mūsų pasikeitė, ne truputėlį, iš tikro, kardinaliai pasikeitė mūsų ta agronominė dalis. Sakykime, jeigu taip kalbėt dar skaičiais, lyginant pernai ir šiemet metus, na, kiek azotų trešėt, sakykime, ir taip, kiek birėjo pernai derlius ir kaip jau šiemet tas derlius? Praeitų metų, jeigu žiūrint rezultatus, tai gavom truputėlį virš 7 tonų kviečių derliaus, o šitie metai apie 9. Taip vat, kaip sakyt, dar nuo veislių truputėlį skiriasi, nuo laukų irgi. Manau, kad 9 vidurkis turėtų būti. Ir kokybė visai kita šiais metais, jeigu visą laiką taip balansuodavom antra, trečia, kažko tai trūkumas būdavo, sakykim, ir arba glitimas, arba saikas svoris, kažkuris tai vat iš tų nepatraukdavo į aukštesnę klasę. O dabar turim ir baltymą, ir glitimą, ir saikas svorį, ir kritimus, ta prasme, visi vat išpildyto ir turim pirmą klasę. Tai ką, Laimė, kokios yra pamokos, sakykime, iš jum pačiam ir galbūt kolegom ūkininkam, kurie klauso iš būtent 2 metų patirties sezono, nes šiaip nebuvo, šiaip patirties tai yra taip, kaip eksperimentas iš dalies, ar ne? Kokia pamoka? Dar nepaminėjau 24-ais ir 25-ais naudoto azoto kiekis, ar ne? Taip. Buvo 24-ais panaudota 210 berods veikliaja medžiaga, o šiais metais buvo 180. Rezultatas yra šiais metais kur kas geresnis. Nu, ženkliai skiriasi. Tai reiškia, nu, vat, ką parodo tie metai ir azoto, sakykim, tas sumažėjimas, kad reikia tą azotą atiduoti laiku ir niekados jo neperdidinti, nepadidinti, kaip sakyti, nes ūkininkui dažniausiai atrodo, kad vat, paduosiu didesnį kiekį ir turėsiu geresnį rezultatą, bet ne visada tai atliepia. Net ir pavyzdžiui, sakykime, kiek pastebėjot tą skirtumą, labai gerai eksperimentas pernai buvo sausa labai, ar ne, šiemet pakankamai lietinga. Kiek tas turi įtakos azoto, sakykime, efektyvumui, pasisavinimui ir kitų, visiškai skirtingi metai buvo. Tai vat galvojom, kad šiais metais bus labai didelis kiekis azoto išsiplovęs. Tai bus labai įdomu pasižiūrėti, kadangi dalyvaujam tam NutriCheck programoje, tai praeitais metais pagal atiduotą azotą, kaip sakyti, buvo neefektyvus azoto trešimas, ar ne? O vat įdomu bus pamatyti, ką mes šiais metais turim. Tai vat apie tą trašų sąnaudų taupimą pasijuto? O taip, taip. Tikrai ženkliai pasijuto, nes buvom užsipirkę pagal 24 trašas, tai išnaudojom kasą skystą azotą pilnai, o sulfato, amonio sulfatą dar gerokai pasiliko kitie metam. Tai va, ir dar tokį filosofinį klausimą, Laimė, norėjau paklausti, kas ūkininkui brangiau, per didelis azoto kiekis ar per mažas? Šiam momentui sakyčiau, kad brangiau
per didelis azoto kiekis, kadangi mes turim kiekvienais metais labai didelės rizikas, ar ne? Nes, kaip ir vat minėjau, nereiškia, kad didesnį kiekį atidavus, tu gausi tą rezultatą, kurio tu tikiesi. Mes savo tą praktiką esam turėję ir su rapsais tokią labai vat pamoką su azotu, kai pavasarį atrodė išskirtinai gerai rapsai ir sakėm, nu dabar tai duodam, trešiam ir žodžiu, pjausim gerai, pjausim. Kai pradėjom pjauti, nustebom, nes taip visą laiką apie 3,5-4 tonos būdavo, jau sakykime, normalu, virš 4 tai būdavo labai fainai. Pjovėm, kūlėm 3 tonas ir dar taip kuldami galvojom, ar kas atsitiko, vat kodėl, nes labai anksti išgulė, aišku, sklerotinis paėmė, labai anksti visą lauką, tai nežinau, vat kokią įtaką turėjo, sakykime, azotas ten ligų atžvilgių, bet ką noriu pasakyti, kad rizika, reikia sverti tą riziką. Nes, sakau, vat nereiškia, kad atiduosi didelį kiekį azoto ir to pasakoje turėsi labai gerą rezultatą. Na, šiek tiek laimė užsiminėt apie patirtis ir savo, ir ūkininkų esat pakankamai aktyvus ir dalyvaujate ūkininkų susibūrimuose, ar ne, ūkininkų susibūrimo grupėse, kur aptarėt būtent ir žeminių kviečių auginimo technologijas. Taip. Kaip jums tai, na, tokie susibūrimai? Ta informacija sužinoti man visą laiką labai įdomu. Jeigu yra galimybė pritaikyti, tai irgi labai gerai. Arba, sakykim, sužinojus vat, naujus dalykus, gali link tos, kaip sakyti, eiti, siekti ir bandyti į ūkį, kaip... Integruoti, jo, teisingai. Integruoti ir iš inovatyvių ūkių vat, gali po truputį pradėti ir savo kažką tai taikyti, nes... Norim patikrinto, kurie gauna rezultatą, vat, sakykim, visi patikrino, kad žemės tyrimai atneša naudą, ar ne? O tai vat, po truputį mes į tai ir nueisim. O tai jūs esat tyręs ar bandysit rudenį? Esam tyrę, truputėlį seniau, prieš kokius turbūt 5 metus. Šitie metai, manau, tiek, kai pradėsim iš naujo daryti palaipsniui visiems laukam tyrimus ir... Nu, labai svarbu turint duomenis jais naudotis, ar ne? Nes jeigu dėsim į stalčių, tai... Čia matot, sakykim, kiekvieną investiciją arba kiekvieną, sakykim, naujai norimą į kažkokį tai integruoti dalyką į ūkį, reikalinga tam tikra investicija. Pasidarai žemės tyrimo, o kas toliau? Į juos žiūrint nieko negausi. Reikia turėti išmanų, sakykim, treštuvą, kuris gali trešti kintamą normą. Vėlgi reikia turėti galimybę su viena narėm važiuoti, nes tai irgi laiku imlus darbas. Bet po truputį, aš manau, kad viskas įmanoma. Tai, vat. O laimė, šiaip jūsų ūkio dydis, koks ir kokias kultūras auginat, vat, sakot, stebit didesnius, tai, galbūt stipresnius ir jau naudojatės tą patirtimį. Tai mūsų ūkis dirba šiai dienai truputį virš 300 hektarų. Auginam kviečius, rapsus, salyklinius miežius, pupas. Tradicinis šiai dienai Lietuvos ūkis auginamų kultūrų atžvilgių. Tai vat, o... Augalų mitybos pokyčiai paremti sukaupta informacija, praeitų sezono patirtimi ir naujų duomenų paieška duoda apčiopiamų rezultatų. O šių metų tręšimo technologiniai sprendimai bus įvertinti atlikus žieminių kviečių derliaus maisto medžiagų analizę. Vis dėlto svarbiausias rodiklis derlius siekęs apie 9 tonas iš hektaro parodė priimtų sprendimų naudą. Prenumeruokite mūsų kanalą ir stebėkite naujienas portale ir socialiniuose tinkluose.